Hei, visi sveiki sugrįžę į City Skylines. Turim savo nuostabų žiedą, kurį užtrukau ilgai. Jis vis dar apsnigęs labai. Nu, biški pravalė, jau geriau. Stogai irgi apsnigti, nieks netvarkingi žmonės nesivalo stogų. Aš kaip čia gali apsivalyti? Nieko nesąmonės, Jėzus Marija. Ką žmonės šneka per mano Twitter ir kaip čia jis vadinasi? Elektros nori, šiukšlių mažiau nori. Nieko ypatinga kol kas. Kas čia dabar? Nusikaltimai? Aš jum dėsiu nusikaltimai. Kaip visada, elektros trūksta. Bet tą galim sutvarkyti su geru... su geru daiktu, kuris teršia orą. gerai. Kamščiai, šūdas kamščiai yra. Reik tvarkyti kamščius. Ir tai geriausia padaryti, pridedant daugiau kelių. čia musieta, ne? Blem, blogai padėjau. Šiva, dabar gerai. O, atsargi. O. Va. Ir čia nutiesiam kelią. Oba, liuks. Čia jau nebetilps man daugiau, kaip ir suprantu. Bet ką galim padaryti, tai va gražiai pastatyti va tokį va, va keliuką. O, tobulą. Dabar galės žmonės čia atvažiuoti iš karto. Pro čia galės išvažiuoti, nebebus čia tokių kamščių įvažiavimui. Aš čia šviesoforo nematau, įdomiai čia. Šviesoforas tik tai čia ir čia. Na aišku, jeigu čia į kairę reik važiuoti, į dešinę, tai yra, tai kam to reik šviesoforą? Kas tiesiai važiuoja, nu čia reiktų gal. Nu, nieko tokio. Gal turėtų apmažinti šviesoforo. Skirius, kad visi kamščiai vis tiek ant šitą kelią lieka. Tai ką reiktų padaryti, tai čia kelią pastatyti. Koksai gražus tiltas. Kaip čia dabar sumaščius? Taip nesigauna. Blemba, negražiai atrodo. Kunto man daryti. Aš noriu, kad gražiai... O, liuks. Čia gražu. Žiūrim, ar ir čia gražu atrodys. Nu, nežinau ar naudinga, bet jau turėsim, ką turim. Į sudegęs pastatas, tokių nereikia. Čia užterš aplinką. Kaip dabar kamščiai? O dabar tikrai neturi būti kamščių. Dabar pro čia galės apvažiuoti aplinkui. Jeigu jiem nereik išvažiuoti ar įvažiuoti. Ah, puiku, nuostabu, viskas nuostabu. Šašlykai kepiami vis dar, labai gerai. Šit žaidims vis dar nežaidžiams. Gal tai išnaudoti pinigai. Elektros trūkumas nėra trūkumo. Įdomiai, kur aš čia pataikiau. Jėzus Marija, kiek žmonių jie nori. Fū. Reikia daugiau namų. Čia va įmūrykim namų biškį. O, tobula, gražu. ką dar? Čia dar galėtume... Kol kas aš noriu pastaupyti šildymui pinigų. Nes šildymas brangus, o pinigų nėra. Čia parko jaučiau nėra visiškai. Taip. Tai aš paimsiu Snowman parką. Eik tu persti, nereik čia tokia. Skate park, ne... Atimkim šitą, gal šitie žmonės žmoks žaisti. Gal įvertins, ką aš jam duodu. Norėčiau aš dar kokį kelią nutiesti. Vova, čia... čia negaliu. Ar susijungs? Ne, nesusijungs. Ne, čia netoksai parkas, kuris susijungi. Nieks nežaidžiat? Ne, ne. Atėjo pasižiūrėti, bet nežaidžiu nieks.
Gerai, bent jau kiek žmonės. Ne. Buo. Visiškai žmonės nelaimingi. Tai kam aš šitą parką dėjau? Va kodėl nieks nežaidžiu, nes niekam neįdomu tas žaidimas. Praeitą savaitę buvo biški žmonių atėję, bet jau nieka. Čia žmonės gyvena? Oba. Va taip pristačiau. Čia parduotuvių dar biški yra. Reik daugiau žmonių. Ir šildymą reikia. Šildymo. Sakiau, eisiu ant šitą turbūt, ne? Jo. Tas pigesnis, bet jaučiu, iš viso mažiau kainuoja. Jo. Išlaikyt mažiau kainuoja. Ir mažiau gamino. Gal tą geriau? Ne. Būsim su šito. Be to kamščių mašinų nebus. O, blemba, ugnis. Ne. Garments Limited. Ne. Kas dabar darys kažką? O kur ugnigesiai? Nėra čia tokių? Šiukšlių perteklius matau. Man reiktų konteinerį. Vieną teturi konteinerį ir antrą konteinerį. Prie greitkelio konteinerį reik padėti. čia nepadėsiu aš niekur konteinerį. Kodėl aš čia taip įdomiai pastatiau? Čia toksai vietas, kiek nesunaudojau. Čia dar tilptų vieną. Ai. Čia akmenis trukdo. Va. Bet vis tiek tilptų dar. Reiks pastatyti mažą kelią. Čia va dar vieną. Konteinerį reikia, ne? Nu, o blemba kokie kamščiai. O, blemba. Va, taip tai neturėtų būti. Žinot, padarysiu aš barkę tokią gerą. O, sustabdys kamščius gerai čia. Va. Man va to varį. O, viskas barkę sutvarkyta. Po to da čia barkė. Ne taip. Ne, apsuk. Va, barkė sutvarkyta. Tai va, dabar važiuos, čia galės apsisukti. O gal geriau... Padariau, kad čia, bet gal ir čia reiktų jo, pakeiskim kelią. Į normalų, paprastą, kad galėtų iš abiejų pusių važiuoti. Dar su perėja bus. O, distance to short, eik tu šikti, aš tau įdėsiu distance to short. Va, tobula. Dabar man važiuokit visi šito keliu. Bum bum. Kaip atrodo, man kažkaip nepatinka tas lempas kitokias. Taip sunku vienodų lempų gauti. Nieką, pakeisim kažkada į tokias lempas, kai pinigą turėsim pakankamai. Dabar reik šiukšlių problemą sutvarkyti. O, jezu, kiek pinigų aš turiu. Turtingas žmogus. Konteinerį, savartyną, tai yra, reikia įmūryti. Čia va, bus gerai, savartynas vienas. O to da darbą įstaigų čia įmūryti. Dėl mentų skundžiasi. Visi. What's wrong with... čia skundžiasi dėl... Ne, čia nesiskundžia. Dėl elektros ir dėl šiukšlių skundžiasi. Nu, dabar dėl elektros... O, jezu, vis dar elektros skundžiasi. Nu, čia dabar šalta yra. Ne visai šalta, bet... Didėja po biškį, matot, kai šildinamus. Kai šaltis mažėja. Gerai, toj turėsim dar 5000 reikia. Gal paskolą galiu pasimti. O, toj bus. Toj. O, jars. Paskola mano. gerai, geothermal. O, jezu, jis koks didelis. Boileris mažiukas, jo. Būtų SimCity, tai aš statyčiau boilerį. Bet kadangi čia ne SimCity, tai statau šitą. Dabar klausimas, kur man jį įmūryti.
Чего даug atviros vietos reik naudoti šitą vietą? Čia gal labiau prieš šitą išeitus. O, va. Gerai, boilerį turim. Jei. Žiūrėk, susijungia dar, oba. Patobulinkim vamzdžius. Kad žmonės gautų šildymą. Palauk, nesupratau aš čia kažko. Ai, nesujungė, va. Čia reik sujungti. Va, su šituo. Blemba. Va. Dabar žmonės gauna šildymą. Šitą gal netobulinkim. O, liuks, kai gerulis. Visus pinigus išvaistysiu aš ant šildymą, kad man net nebeužteks. Heating consum... Kaip? Palauk, nesuprantu. Daugiai. Gal čia daugiau gamin, kažkaip nepagauna aš kampo, kodėl daugėja man šildymą. What? Ai, jau čia patobulinta. O, kai gerai. Visa industrija. Industrija turės šildymą gerą. Čia dar va, jums šildymą įskit. Žiūrėk, tu reiks antrą statyti. Nieka, bent jau elektras mažiau naudos. Žiūrėkim, kaip pašoka elektra. Iš karto va, žiūrėkit, kiek daug elektras. Tuoj, čia daugiau aš nieką nebepadarysiu. Laikas švaistyti pinigus. Va. Gerai, kiek dar turiu, dar biškį išein, bet užteks gal. Ne, dar reik, dar reik. Gerai, kad visi ein vienu dalyku. Kodėl čia du vamžiai tie šildymo? Gal per vieną teka jau šalės vanduo, per kitą jau karštų vanduo. Ai, didėjai, nes mažiai šaltums, tai mažiau šildymą reik turbūt. Nežinau, nepagaunu aš kaip čia veik. Gerai. Viskas eina normaliai. Pinigų trūkumas. Paskolos naujos noriu. Jau kiek esi mokėjom. Tai galėsim naują pasimti. Šito vis dar nieks nežaidžia. Kiek lankytojų? 17. Ateim pasižiūrėti į ratus. Nieką čia nematom. Aš man atrodo planuoju čia padaryti ratą. Dar vieną. Mažiuką tokį ratą. Uždėti paprastą tą... Kur čia gali pasimti. Va, va, tokį va. Uždėti ir... Tiesiog, kad gražumo. Čia gal parduotuvių dar įdėsim, kad... Tokie labai turtingi žmonės... Galės pardavinėti kebabus. Žiūrėkit, traukinys nuvarė. Wow. A, gerai. Vis dar policijos problemų turim. Čia kadangi tik vieną policijos nuovadą turim, tai o jezu, 15% crime rate. Jau čia baisu, baisu. Čia labai prastas rajonas gyventi. Kiek suprantu. Šitą gal nesugriausiu, kažkaip gal palikti reikia. Nežinau. Kaip čia daryti reiks. Dabar dar vienas dalykas, kaip galvoju. Kur man tą... Ne. Tą greitkelį reiks šitaip ten nuvesti. Nes čia bus dar daug dalykų. Gal va čia dar reiktų kokį dar vieną žiedą pastatyti. O jo, jaučiu bus gerai. Taip. Čia dar vieną žiedą pastatysim. Čia gal dar vieną žiedą. O bus geras. Mano vizija tokia. O, kaip greitai pinigai, aš tiesiog čia žiūriu, pasakoju. Dar vienas dalyks. O, sustabdykim. Labai geras dalyks, pažiūrėkit, išnės žmogų, matas aiškiai, kaip išnės jį ir į mašiną įdėdų. Čia tokia detalė gera.
Labai, kaip vanduo grinai toksai vanduo. Iškasi čia tunelį, tas vanduo ir subėgs. Ir čia sumažėtų, tik tai nesumažėtų, nes čia dachuja vandens. Šūdai va visi matos. Kaip su vandeniu, gerimo vandens mažai jau, pabiški trūksta. Įmūryt reik va čia va, vieną. Elektras mus jį atgauna. Kas čia dabar? Naudokim radiatorių vandenį, nes vis tiek vėliau reiks. Kaip suprasti, po šildymą ir tiem reik? Nenupėskit, vaikai. Ir tada galim patobulinti to pačiu. Čia nedaug lika. O, puiku, žiūrėk, šildymą dabar turim. Vandenį šildom jau iš kartą. Tik matau, heating trūkumas biškį šildymo. Gal galiu paspartinti, bet čia jaučiu prie vandens. Jo, tai kam aš antrą pastačiau, what the fuck. Atjungti reik. Iš čia man pinigus jėd. Išjungiam, tavęs nereik. Va, tiesiog pabūstinsiu į viskas. Boost. Va, iš karto, gal tiek nereikėjo. Ir tas va, iš karto. Kiek dabar gamina? 24, o, čia geras. Gamins 100. Parduotuvės uždarytos. Reiktų daugiau kelių dar pristatyti. Kur aš sakiau parduotuvių ceką statysiu? Kur apsipirkt žmonės eis? Čia irgi geležinkelė pilna. Nesuprantu aš čia. Kažkur reiks daryti, bet nežinau kur. Čia gal parduotuvių centrą reikia daryti. Ne industrijos. Nelabai žinau aš. O gal šitą ratą padaryti parduotuvių centrą? O, nežinau ką daryti. Visai gal neblogai būtų čia toksai vidury vis parduotuvės visas. Atvažiuoju. Jo, gal taip geriau netgi. Man atrodo, taip ir darysim. O dabar reikia platinti teritorijas. Kelių va daugiau pristatykim. Nes žmonės nori ateiti gyventi nauji. Laukia, kada bus vietos. Stovi eiliai 50 metų kaip benamiai. Kad tai galėtų ateiti apsigyventi naujoje gražioje teritorijoje. Kur dar namai nėra labai gražus. Bet ateityje žadama padaryti gražiausius namus šalyje. Iš vis kokia čia šalis, turbūt Amerika. Bet jie tikrai žinos, kad čia labai gražus namai ir biudžetas labai mažas. Kažkada bus ir mokesčiai labai maži. Labai maži. Tobula šalis, kaip sako, liaudis. Užteks gal. O, daug ringelių pridėjom. Kas čia akmo? Jo, akmo. Atrodė kaip balutė. Čia dar sujungt reikia. Čia sujungt reikia. Visur reikia sujungti, kad nebūtų kamščių, sunku važinėtis. Po to verk žmonės, blemba 5 metus reikia važiuoti iki anuo, kaip į Atlantą ir visą ežerą. Dar sujungti čia reikia. Puiku. Čia gal irgi reiktų sujungti. 3 įvažiavimai va. Man atrodo viskas gerai dabar. Įdomiai atrodo, bet jo, gerai. Viskas gerai. Daugiau namukų. Valio, šį kartą dėliuosiu namukus va taip va. O, kaip lengva, paprasta. Kas čia dabar? Kodėl jau taip pasisuka? Ne. Reikia. O. O. Easy. Ir dabar kas liko užtepti reikia. Namų reikia negailėti, o pristatyti kuo daugiau. O, kas čia statysiu vis tiek, kam aš čia taip vargstu.
O. Kaip man patinka varinėti, o taip bi. Namukus va visur. Kaip atrodo, visai normaliai, gal biški š. Bet už tas, kaip pabaigsim, pilnai atrodys normaliai. Gana neblogai. Jau aš patyręs, žinau. Jau šildymą daug turim, keista. Gerai, dėsim su šito iš karto, kad nereiktų tobulinti. O, blemba, kaina kokia kosminė. Not enough money? Kiek čia kainuoji? 100 per... Selo, čia 20, eik tu savo. Gal pobulinti reikia geriau. Aš noriu paskolą pasimti. Tuoj galėsim paskolą pasimti vėl. Kaip greitai atrodo. O jezu, žmonės šildymą nori. Trėdi kelnes tiesiog. Dok man radiatorių. Šitą gal sujungti reikia? Ne, bus gerai. Dabaikiam. Vandenį tekti. Gerai. Čia, o blemba, ten biškai tarpelis lika. Bus nederlinga žemė. Nu, davai pinigiuką eikit. Lelelelelė. Nėra pinigiuką. Pikti žmonės. Kaip suprasti, not enough hit. Aik tu šik. A dėl to gali būti pikti? Matai kaip. A jam gal elektrinį šildymą atjungt po to. Arba jie patys atjungt. O žiūrėk, mum šildymo vamzdžius atitempė, tai va atsijungim. Tikrai visada mum užteks šitą šildymą. Nebus, kad dings šildymas. Kiek tobulims? 900. Nu, jau geriau biškiai. Tobulinti geriau. Tik toli dabar neštą šildymą. Jozus Marija. Davai pinigai. Aš noriu paskolos. Greičiau, greičiau, paskola, greičiau. Kas čia? Pilns konteineris. Kaip kamščiai vis dar yra? Nu, nebe tokia, jau geriau. Jau geriau. Kodėl išvažiuojant nėra? Kodėl čia sezaforų nėra? Gerai, kad nėra, bet vis tiek. Kodėl čia yra, o ten nėra? Žinočiau, kaip sutvarkyti. Nebeliktų šviesoforų. Niekur. Tie keliai geri, nes jie šviesoforų neturi. Šviesoforai gadin gyvenimą. O blamba, o blamba, kiek nepatenkintų žmonių. Ar čia kažin nepatenkinti jie grinai? Nu, jo, matos, nepatenkinti. Gerai, tuo ištobulinsiu, čia tos šildymus visus. Atein jau šildymus, galit nebetrėsti vaikai. Vo, pinigų trūkst, jį vėl man pinigų trūkst. Nesuprantiškai, kaip man čia tų pinigų trūkst. Paskolą duot galėtų normalią kokią. Galėtų mokesčius daugiau mokėti. Jau aišku, taip daug mok. Bet va, aš tiek stengiuos dabar vamžius tiesiu po jų namais. O jie man ką duod. Jos du smari iš kur čia tiek šildymam. Ai, tai 4,5 laipsnė. Gerai, tuoj pabaigsim. O, žiūrėk, laimingų žmonių jau yra. Nu, nebepykti viskas, laimingi, turi šildymą, nebereik. Nuogiem apsikabinti. Kiek čia žmonių gyvena? 6 senelių. Kas čia dabar? Gal senelių namai kokie? 6 senelių ir vienas pilnametis. O jezus Marija, 4 senelių. Kur aš čia patekau? O jezau, kokias pensijas turiu mokėti? Eik tu savo, va kodėl mokesčiai pas mane tokie maži. Tai yra, kodėl alga mano tokia maža. Valykit kelius, Jėzus Marija. Kas ten buvo? Skying. Ai. O, turim pinigų, galim pratesti. Bibi.
Valio, sujungiau! Pergalė! Čia nereik jums, nes vis tiek nieks nedasiekė. Čia... nieko nebuvo. Paskola jau turėtų būti. Jos... Jos... Gal tą pasiimti? Nereikia. Ten 60 tūkstančių pastupykim vėliau. O ne, čia kažkokia tai šildymą. Ve. Ant šildymo ir gal pastaupysim. Tik tai kai bus svarbesnė proga. O! Kaip gerai. Gerai, dabar nieks nebeturėtų skūstis dėl šildymo. Išskyrus vatėjai čia keli žmonės, kurie jau bagauja. Nu, da jie su elektra varo, tai... Jūs pažiūrėkit, kokia čia gera gyvenvietės dalis. Ateini, turi upelį, gali eit paspjaudyt, pažvėjuoti, savo turim pakelti mokesčius šitai daliai. Da, be to district neturim čia. Gyvenk ir tylėk, čia bus viena jaučiu district. O, blemba. O, gerai čia. O, pat bus viena milžiniška gyvenk ir tylėk, nors bus ir parduotuvių. Gyvenk ir tylėk zonai. Bet turėtų būti normaliai vis tiek. Be to, gal jūsų nuomonės geriau paklausti. Ką jūs manot, ar geriau čia pridėti parduotuvį šitam rate, ar daugiau aukščio? Man atrodo, parduotuvės būtų gerai, bet daugiau aukščio atrodytų gražiau. Gal ir parduotuvės neblogai atrodytų, bet... Irgi, jo, parduotuvės irgi gali ten tie daugiau aukščio atrodyti, tai visai kietai irgi būtų. Bet nežinau aš kaip daryti. Kaip sakiau, jeigu namus statyčiau, tai parduotuvį dėčiau ten kokį porą. Vis tiek, bet... Ne tas pats. Reiktų gaisrininkų man šitoj vietoj. Čia vapščiai žmonės miršt nuo salmoneliozės visokios, tai kaip policijas, o jėzus. O, biškiai nukrita. O jėzau, čia kaip... Man reik paskolos. O, busy town, bitches! Sturt tires. O, kokių gražių kelių atradau. O, oil. O, kas bus po to? Daugiau teritorijos. Visokie. Daugiau aukščiai. Jei. Metro. Jei. Bet to rimtai, aš nenaudojau šitą, koks naudingas daiktas čia yra, eik tu savo. Taksi nenaudojau. Beprotė, aš visai nupeisęs. Nežinau, ar čia gera vieta pastatyti taksi, bet bus prasmirdus taksi, kaip žinot. Va, čia va vieną įmūrykim, po to įmūrykim dar vieną čia. To dar vieną čia. Gerai, čia kol kas užtenka. Dar vieną čia įmūrykim. Čia nereikia. Prie parką gal da... Va, čia dar vieną įmūryt. Labai mūryjo aš daug. Taksi gerai, nes jie pinigiukų kal. Tai va, galiu padirbti. Čia nelabai nori man statyti. O, čia vieną. Čia vieną. Davai, davai, statyk man. Tik tai tylėti. Va, čia dar viena. Kaip sekasi? Normaliai, čia dar viena reikia. Čia dar viena. Ir... Čia dar viena. Va, turtingi žmonės galės nesinaudoti savo mašiną. Puh, gerai. Kaip laikosi? Kur taksi? Netruksta taksistų? Keturi naud... A, jezu, dar... Labai netrūksta. 4 iš 25 naudojama. 5 iš 25. Čia taksi? Palauk. Kažkaip neprizūmim. Šiuo atrodo. Dėl turi baigšti dalį čia. Bet nesiaunikit su nauja diena iš jūsų nadėlis. Na tai sudė.